Tai reikia pripažinti, kad tikrai tai yra blogiausios rungtynės. Noriu pirmiausia, aišku, pasveikinti Vilkus su tikrai pelnyta pergalė. Tikrai puikiai žaidė gynyboje, išmušė mus iš visko. Ir faktiškai puolime vėlgi atakavo mus visur ir visai, kaip ir mūsų paskutinės visos bėdos yra. Tai dar labai norėčiau atsiprašyti ir galiu. Iš tikrųjų, suprantu, kad žaidėm prieš stiprų varžovą, bet skirtumas ir žaidimas, kurį mes demonstravom, tai yra tikrai ne tas, ką mes galim ir ne tas, ką turėtume. Tai galima pralošti, galima visai pralošti, bet nu, taip pralošti tai tikrai negalim ir reikia tikrai šito vietoj noriu atsiprašyti. Žinau, kad susirgo taip Vaitkus, susirgo daugiau žaidėjų ir žinau, Pacevičius negalavo. Sargiūnalė buvo dėl ligos ir įsisuko gal virusas, girdėjau į komandą, nes nu, be jėgų, kai kurie atrodė, Gailius labai sunkiai gynybą įdėjo. Aišku, čia turbūt nesu iš tų žmonių, kur norėčiau labai teisinės ar visą kitą, bet tos trys savaitės, ką mes sportuojam, tai yra avarinių režimų. Turbūt aš galvoju, kad visi persirgai yra nebuvo turbūt nei vienos treniruotės, kad susirinktume visi. Ir tai faktiškai visą laiką dalyvauja 2-3 jauni, net ir tie, kurie neregistruoti, ir tie dalyvauja treniruotėse tam, kad palaikytų kažkokį tais procesą. Tai tokiu pasiniu metu iš tikrųjų dirbam avarinių režimų, čia nežinau, ar čia Klaipėdoje siaučia kažkokia pandemija ar kažkas tai tokio, bet tikrai tos lygos stipriai kabina ir mums kaip tokiem, žinai, komandai neturinčiai tokio ilgo suolo, tai tas rotacijos klausimas tai stipriai kenkia. Bet ir prie viso šito tie žaidėjai, kurie žaidė, jie turėtų vietomis tikrai nešti daugiau energijos, ypač vėl kalbu apie gynybą ir sakau, sunkiai mes surandam tos kelius, kalbam, atrodo ir dirbam ir lyg ir taip, bet sakau, ar tos energijos toka ar kažkas tai, bet tikrai atrodom per žingsnį lėtesni, kovingume visur nusileidžiam ir po to finale viskas persimeta į tai, kad psichologiškai pasidaro sudėtinga ir net galbūt net ir gerų metimų po to nebeįmetam. Prieš varžovų pick and roll'o prastai gynėtės, pagalbų trūko iš krašto, tokio atrodo komandinėje gynyba irgi šlubuoja šiek tiek. Nu, aš turbūt negalėčiau išskirti vieno dalyko, kuris veiktų gerai. Man, mūsų komandų šito, kas lėčia gynybą, tai turbūt, sakau, net nenoriu plėsti šito klausimu, tikrai yra blogai, nesiginčiu, pripažįstu ir faktas. Gal psichologiškai neigiamai paveikia kai kurie žaidėjus dvies pralaimėtos rungtynės Šiauliuose, Utenoje, kur po dramatiškos kovos pralaimėjo. Faktas, kad nėra lengva. Ten vis dėlto, kaip bebūtų irgi, rungtynės buvo tokios, kur su to žaidimu, ką mes demonstravom, buvom tikrai arti pergalės mes abiejose rungtynėse. Tai nėra lengva iš tikrųjų pralošti tokias rungtynės, dar vis dėlto Utenoje pratesimas, vėlgi tų minučių skaičius, maža rotacija, tai kažkiek galbūt, sakau, tiem veteranam nėra lengva žaisti tokių. Taip kad, nu, labiausiai, ko aš dabar norėčiau šiai dienai, kad tikrai kažkaip tai, dėl kad nebebūtų daugiau nei traumų, kad kažkaip visi pasveiktų, sugrįžtų ir bent jau turėtume kažkokį tą normalų treniruočių procesą, kuriame galėtume iš tikrųjų tikrai gal detaliau viską išsiaiškinti ir atsiraštų kažkoks stabilumas, aiškumas pas mūsų komandoje, nes dabar, sakau, tikrai taip dirbam ir tas pats atsispindi žaidime pas mus. Lambrechtas praėjus sezoną blizgėjo, Nevėžė buvo vienas lyderių, dabar to nepanašus į save, nu ir toks be sportinio pykčio, be agresijos, ar laiko dar reikia jam, ar kitos yra priežastys? Aš nenoriu pasakyti, jis yra be sportinio pykčio, šiaip sakai, esam ir savo kalbėjęs su juo ir visą kitą. Polė truputėlį kitokią komandą, kur galbūt daugiau yra žaidėjų, kurie žaidimą, ant kurių galbūt yra daugiau žaidžiama. Jisai toksai žaidėjas šalia gaunasi, tai tikrai prieš sezoną labai gerai atrodė, pirmos rungtynės su Lietkabeliu buvo tikrai labai geros, dabar kažkur biškai truputėlį yra pranykęs, nu, bet tai sakau, čia yra naujas žaidėjas, naujoj komandoj, mes tokie vis dėlto esam vėl susibūrę iš naujo, tai toks laukia, manau, ilgas kelias ir sunkus darbas, kol mes vėl kažkokius atrasim savo identitetą ir bandysim funkcionuoti kaip vienas mechanizmas, nes kol kas tai mums šito tikrai dar trūksta. Nu, visumoje esu patenkintas tiek žaidėjų tuo nusiteikimu ir žaidimu, aišku, ne iki galo būtų momentų, neslėpsiu, būtų nelogiška, jeigu būtų viskas idealu. Dažniausiai treneriai nebūna patenkinti žaidimu, nes gera naujiena, kad mes turim kur tobulėti, bet manau, mes kaip sureagavom, komanda sureagavo teisingai, vyrai, nusiteikė ir didžioji
čia esmė pergalės yra buvo gera gynyba. Aš manau, intensyvumas buvo teisingas, nors darėm klaidelių, kai kur ten mumis bandėm, bet pakoregavom. Ir tom atkarpom, kada mes labai intensyviai ir gerai gynėmės, mes turėjom progos ir pabėgom. Ir Neptūnas tokia, kaip pasakyti, labai pavojinga komanda, todėl kad jie labai gali greitai sugrįžti į gynybą ir į žaidimą su tritaškiais. Ir jeigu tik tai tu kažkur tai ten netinkamai sužaidė, jie tave gali nubaust. Tai šiek tiek galbūt buvo tas toksai strigimas ir statiškumas, kada Neptūnas gynėsi tą aikštės gynybą. Ir ne visada teisingai tą puolėm ir bandėm tik tai tritaškiais gelbėtis, bet visumoj sakau, gynybinė pusė leido mums stabilizuoti žaidimą ir nu, polime su žaidimo momentais tikrai gerai. Sakot, komanda sureagavo po prastų rungtynių Paryžiui, tai vadinasi, nu kas banguoja žaidimas, nusteikimas buvo labai prastas Paryžiui, kad ne, reikėjo tokių rungtynių? Aš net nesakyčiau prastų rungtynių. Mes kojomis tiek, kiek galėjom, kiek tai dėmė mes buvom pasiruošę. Varžovas buvo, manau, labai stiprus, gal šiai dienai per stiprus mūsų esamai kondicijai ir, sakysim, susižaidimui ir taip toliau žinant visas. Mes kojomis kiek galėjome, bet aišku, tas, taip sakysim, gale, tas rezultatas, kada nubėgo ir mes jau, kaip pasakyti, neturėjom to kuro, nebebuvo likę. Tai visos geros komandos, bet kada praloši reakciją į kitas rungtynės, tu ateini su dviguba energija. Aš apie tai kalbu, ne apie nebuvimo nusiteikimo. Ten buvo nusiteikimas irgi, varžovas buvo kitoks, bet gali skirtingai, gali ateiti labai nusiminęs ir savęs gailėtis ir galėjai pralošti ir šį vakarą. Bet mes parodėm kitaip, kad kokie mes norim būti. Paryžių Iškevičius nepakilo nuo solo šią, nemažai rungtyniavo, ko galim paaiškinti, kad kartais jis nežaidžia, kartais žaidžia nemažai. Ne, kartais Paryžiuje tiesiog buvo toks varžovas ir tai buvo mano sprendimas ir buvo nusprendęs žaisti tam tikrą rotaciją. Norėjau, kad būtų daugiau tų vadinamų ball handling tų gynėjų, kurie net, sakysim, pirmų, antrų numerių ir buvo tokia rotacija. Tai tik tai ta priežastis, šiaip su Adu, jisai turi būti pasiruošęs kaip ir bet kuris kitas pakilti ir duoti, ką jisai gali geriausiai komandai. Aš manau, kad šiandien jisai ir stengiasi. Ne viskas gavosi, kaip ir visiems, sakysim, bet jisai, jo galvo, nusiteikimas buvo tvarkoje. Kokie dabar, pradėkim nuo Gagičiaus situaciją, žinau, jam vėl atsinaujino tą traumą ir kada jis galėtų grįžti į aikštę ir ar jis, jeigu nekalbėsim apie traumą, kokia jo fizinė kondicija, nes nu, atrodo ir Paryžiai labai lėtas buvo ir mažai žaidė. Kada jisai sugrįš, aš nežinau, bus darimi atliekami didesni tyrimai. Taip, Džiodžio nėra toj formai, kokią mes jį įpratę matyti, turbūt buvome Lietkabelėje, kada jisai žaidė, turėjo gerus sezonus. Tam yra tokių priežasčių. Taip, kol kas jisai tą ritmą eina sunkiai ir tas apsunkina jo grįžimas, tai kad jisai vėl traumuotas. Tai matysim, lauksim tyrimo rezultatų. O priežastis, kad na, atvyko ar mažai sportavęs ar svorio priaugęs, kad vat, minėjot, kad sunkiai jam sekasi įsivažiuoti? Nu, dažniausiai žaidėjai atvažiuoja ne pačios geriausias, tam yra prieš sezonio pasiruošimas ir ruošimas. Bėda tai, kad jisai, kaip pasakyt, pasisuko tą koją ir tos problemas prasidėjo ir jisai neturėjo to pasiruošimo. Čia yra bėda. O jeigu jis negreitai grįžt, tarkim, ar bus prastos formos, tai ar svarstysite, kad Mockevičių gal pasiliks ilgesniam laikui ar net visam sezonui? Žinote, yra toks, kaip čia, profesionalus sportas, kada tu matai kažkokią tai problemą komandoje, tu tada žiūri ir sprendi įvairių sprendimų būdų. Dabar aš apkalbėti, kaip ten bus, aš nežinau. Vis tiek mes, kaip čia, mes prisimenam, koks jisai buvo tam Lietkabelyje, mes tenksimės jam padėti ir jisai turi rodyti pastangas,
kad jis būtų toks ir duotų mums kiek galima naudos. O bet kuris žaidėjas, kaip pasakyt, matysim. Šiandien Egidijus labai gerai įėjo ir mums labai padėjo. Mes džiaugiamės, kad jį turime ir džiaugiamės jo pastangom ir kaip jisai žaidžia. Kaip pasakyt, jeigu tai tęsis toliau, mums aišku bus labai tas, nu, mes atsižvelgsime tai, aš manau. Paskutinis dalykas dėl Kariniausko, kada Vaidas sugrįš? Na, jisai gerėja tą situaciją, nenoriu prognozuoti, bet artimiausių laikų matysim, kaip čia bus. Irgi jisai dirba individualiai su mūsų kineziterapeutais ir progresuoja vis gerin, bet kol kas dar jisai tik individualiai dirba.